Labas diena. Šios pamokos tema - mūsų klasė. Kalbėsime apie klasę, apie tarpusavio santykius. Pamokos tikslai - siekti, kad mokiniai geriau pažintų vieni kitus ir mokytoją, skatinti vaikų draugiškus santykius, pamatyti grožį mokyklos aplinkoje. Skatinti gerbti žmonių triūsą, tausoti sukurtus daiktus. Kviečiu apsilankyti šioje klasėje. Gerai įsižiūrėkime, kaip atrodo klasė, kaip sustatyti klasėje suolai, ką vaikai turi ant suolų. Savo klasę pristato Aistė. Išdidžiai rodo, kviečia. Susipažinkite, tai mūsų klasė, sako mergaitė. Atkreipkite dėmesį, kas patinka šioje klasėje. Kuo ši klasė panaši į tavo klasę? Ar jūs taip pat sėdite tokia tvarka sustatytose suoluose? Kuo ji kitokia negu jūsų klasė? Gal ką nors norėtumėte savo klasėje pakeisti? Tie vaikai taip pat pirmokai. Aistė sako, esame pirmą klasėje, mūsų daug, mes visi skirtingi. Bet sako, tu mūsų tikrai nesupainiotum. Aistė mėgsta skaityti knygas. Simonas aukščiausias klasėje, Jolantos plaukai šviesūs, Rūtai patinka važinėtis riedučiais, Ignas turi dvi seseris ir taip galima apibūdinti kiekvieną vaiką. Pažiūrėkite, tai dalelė tos klasės vaikų. Pažiūrėkite, kaip jie bendrauja. Kaip jums atrodo, ar jie draugiški, ar jie turi apie ką vienas kitam papasakoti. Taip, visų akytės žiba, visi turi ką papasakoti. O kuo tu skiriesi nuo klasės draugų? Ar kuo į juos esi panašus? Palinkink savo klasę, savo klasės draugus ir šios klasės vaikus. Užsukime dar į vieną klasę. Štai dar viena klasė. Kuo skiriasi ši klasė? Kaip čia sėdi vaikučiai? Kaip jums atrodo, ar jie draugiški? O ko reikia, kad vaikai galėtų draugiškai sutarti? Ar reikia laikytis kokių taisyklių? Vaikai susirinko skirtingi, tačiau jie turi sutarti, jie turi bendrauti. O kad geriau būtų sutarti, reikalingos bendravimo taisyklės. Va, štai klasės taisyklės. Pažiūrėkime, kokias taisyklės vaikai susikūrė ir jų laikosi. Į pamokas renkamės laiku, nevalia vėluoti ir trukdyti kitiems. Šypsuodamiesi sveikinamės ir atsisveikiname. Neužtenka pasakyti labas rytas, bet reikia padovanoti ir šypseną. Kruopščiai mokomės. Padedame vieni kitiems. Laikomės duoto žodžio. Mandagiai elgiamės su draugais ir mokytojais. Tvarkome ir ruošiame savo klasę. Tai matote, vaikai, klasė. Tai tarsi viena šeima. Ir kitaip būti negali. Pamokėlė. Užbaigsiu eilėraštuku. Vytautas Strioga.
Viena šeima. Mokiniai pasipila į lauką, pasitinka krykščia pakeliai. Skubame visi į klasę jaukę, lyg viena šeima kas ryt švaliai. Ir tarytum iš gausybės rago, tuoj naujienas paberia visi. Spindinčios vaikų akutės dega, ką už jas brangesnio atrasi. Linkiu, kad jūsų klasėje taip pat būtų darna, visi draugiškai sutarkmete, būtumėte laimingi, pakantus vieni kitiems. Tegu būna gera mokykloje ir klasėje. Linkiu aš jums sėkmės.